Sveiki visi, krepšinio laida ginčas jūsų ekranuose, Rūtenis Palauškas, Kestas Rimkus, Donatas Urbanas, pasikalbėkime apie Kauno Žalgirį, jo šansus patekti Eurolygos atkrintamąsias varžybas. Kiekvieną savaitę beveik susėdame, tai gražiname tas viltis, tai vėl jas nubraukime. Marius Grigonis po pastarojo kiek netikėto pralaimėjimo Milano Olimpija komandai pareiškė, kad su tokiu žaidimu atkrintamosios Žalgiriui yra toli vyrai, ar toli iš tikrųjų yra Žalgirio atkrintamųjų varžybų traukinys, ar jis jau numažiavo, ar jį dar įmanoma suspėti? Jis yra labai toli iš tikrųjų. 10 rungtynių, per kurias mano paskaičiavimais reikia iškovoti 7 pergalės. Ir galvočiau, kad šiemet šiek tiek pasibarsti tų lygių komandų ir galbūt pergalių reiks mažiau nei pernai. Galvoju, gal su 14 užtektų įsisukti, bet nieko panašaus. Pirmiausia, reikia nugalėti komandas, kurios yra kaip ir privalomojo tavo programoje, tai Gran Canaria, Podgoricos, Budočnos ir Darušafaka žaidžiant namie. Privalu yra pasiimti Chimki išvykoje, kurie yra artimiausi tavo konkurentai, yra labai svarbu nugalėti Miuncheno Bayerną namie, yra labai svarbu pasiimti vienas iš tavo priekį einančių komandų, kurios yra beje įveikiamos, tai manau, kad Baskonė ir turbūt labai sunki užduotis, įveikti pasikeitusią Tel Avivo Maccabi. Jeigu šita programa bus įgyvendinta, aš galvoju, kad rezultatai patys leis toliau galvoti apie atkrintamąsias varžybas. Tai manote, kad iš 10 lygusių rungtynių Žalgiris 7 turi laimėti. Turėtų laimėti, ar laimės? Kaip? Na, tai vėl galvoju, kad laimėti gali, bet tai priliktų mano galva dideliam žygdarbiui. Žinant, į kokią situaciją ir kokias aplinkybės yra patekę Žalgiris, mes turim galbūt 3 dalykus tikrai pamatyti. Pirmas dalykas, Žalgiris nėra pernykščio, galbūt mentaliteto komanda, tas vadinamas underdogas, kurį visi laiko pralaimėjusią komandą dar nepradėjus žaisti ir tai beje yra psichologiškai labai naudinga. Kada tu iš tikrųjų eini į kovą ir žinai, kad tau nekelia niekas didelės sąlygos laimėti, tu turi žaisti gerai. Žalgiris žaidė gerai, nugalėjo ir pateko. Žalgiris žiūri dabar kaip į finalinio ketvirto dalyvę ir vertina visi kaip į labai pavojingą varžovą ir žiūri į pavojingą varžovą ir nori pasiimti tašką. Antras dalykas – traumos, kurios yra nelemtas veiksnys, kur 2 žaidėjų, kai Žalgiris žaidžia per priekinę liniją, kai Brendonui Deivisui krenta visas dėmesys, visas akcentas, visas dvigubinimas ir jisai fiziškai neatlaiko, nėra Antano Kavaliausko, kuris patikimai galėtų jį keisti. Dar vienas dalykas, tai yra įžaidėjo trūkumas, kurį mes galim šiandien įvardinti ir ne bet kokio įžaidėjo, tai aš galvoju, kad Leo Westermanas buvo tas, kuris iš esmės keitė komandos veidą, patikrintas iš pernai žmogus, kuris galėdavo ne tik tai kurti, bet atakuoti sunkiais momentais iš toli. Ir jeigu pasižiūrim pirmaujančios komandos, tą patį Fenerbahčių, tai Bobby Dixoną, jeigu paimam Olympiakos Spanulį, jeigu paimam Maskvos CSKA, ten Nando De Colo arba Sergio Rodrygesas, net ir tą patį Milano Olimpiją su Maiku Džeimsu. Mes turime turėti įžaidėją, kuris ne tik tai vadovautų skirstytų kamuolius, bet reikiamų momentų ir sumestų tokius taškus, kokius metė Kevinas Pangosas. Deja, mes šiandien šito neturim, Leo Westermano greičiausiai ir nebeturėsime, bent jau iki atkrintamųjų varžybų pradžios ir aš sakyčiau, kad Žalgirio patekimas į atkrintamąsias varžybas būtų prilygintas tikrai dideliam stebuklui. Man irgi atrodo, kad Žalgirio iš tų 10 likusių rungtynių, aš taip žiūrint į pastarąjį vaizdą, tai realiai Žalgiris yra pajėgus iškovoti kokias 5 pergalės. Turiu omeny tai, kad kovojant su tom to paties lygio komandom nėra jokios garantijos, kad bus pasiekta pergalė ir tokios rungtynės kaip su Baskonė išvyko arba Barcelona lauks. Labai nėra didelės tikimybės, kad Žalgiris galėtų laimėti tokias rungtynės. Jo labiau, kad dar laukia, mes nepaminėjome ir pačiai pabaigoje rungtynės Madride su Realu ir su prie Olympiakos irgi išvykoj. Aišku, gali būti, kad galbūt kai kuriam klubam tai nieko per daug nelems, gal jie jau turės bilietus, kita vertus ir tas pats Realas Olympiakos jis veikiausiai pabaigoj bandys užlipti truputėlį aukščiau, kad gautų palankesnę poziciją ir galvoju, kad irgi žais tikriausiai iki paskutinio turų iš visų jėgų ir dėl to Žalgiriui bus sunku, nors
šviesa, gal tunelio gale būtų turbūt tik tai žaidėjų traumų situacija, truputėlį liktai panašu, kad jie grįžta į aikštę ir tas pats Neitas Voltersas, Brendanas Deivisas turėtų žaisti dabar Chimkuose su Chimkais ir Antanas Kavaliauskas jau berods už kokį 10 dienų yra pasiruošęs, nusimatę savo sugrįžimą į aikštę. Tai toks vat ir dar labai įdomus dalykas, tai Tomaso Volkupo išbandymas į žaidėjo pozicijoje per pastarąsias rungtynės Utenos Juventus. Visai gerai atrodė amerikietis, kuris gali ir labai gerai gintis toj pozicijoje būdamas ir tuo pačiu ir vadovauti čia žaidimui. Labai įdomus Šarūno Jasikevičiaus signalas, turbūt, kad jis ieško pakankamai desperatiškų veiksmų taisyti situaciją. Kalbant apie tos šansus, mane labai nuvylė rungtynės Milane, kur treneris pažymėjo, kad na, Žalgiris gali pralaimėti meistriškumu galbūt, bet tik tais ne pastangomis. Ir toks įspūdis, kad Žalgiris sutiko Milaną kaip visišką underdogą, jį nuvertino ir galvojo, kad vienai par kitaip pasims, dėjo jo nepasiėmė ir tas pralaimėjimas labai ne tai, kad atėmė viltis, ne tai, kad stipriai sumenkino, bet labai įkišo labai didelį pavojingą pagalį į Žalgirio ratus. Ir dar sykį tos rungtynės ir pastaroji atkarpa atkreipė dėmesį į Žalgirio kūrimo polime problemas. Ir Volkupo pabandymas į žaidėjo poziciją, manau, reiškia, kad Šaras vėlgi yra tiek nepasitikintis, tiek to ne tik Deriku Voltonu, kuris čia buvo pastovės kalvojamas, bet galbūt ir to pačiu Neito Voltersu, kuris gal ir susikūrė pakankamai gražią statistiką, bet tai nėra jungiantis žaidėjas, tai nėra įžaidėjas, kuris padaro aplinkinius geresniais, galim paskaičiuoti, pažiūrėti, kurie krepšininkai demonstruoja savo galbūt geriausią sezoną, galbūt savo proveržį. Tai galima įvardyti turbūt Brendono Deivisą, bet Žalgirio puolimas yra labai orientuotas po krepšiu, tai reiškia, kad Žalgiris Deivisas išnaudoja savo progas. Žiūrim tos pačius Sulanovus, ieškom tų kitų žaidėjų, na, jie nežiba, jie nėra, kad žaistų fantastišką sezoną, dėl ko galėtų dėkoti į žaidėjų. Ir panašu, kad Šaras ieško desperatiško išsigelbėjimo rato su bandymais Volko pajungti žaidimą į žaidėjo poziciją, galbūt atrasti kažkokių naujų opcijų polime. Ir polimas tikrai šlubuoja antrajame rate, Žalgiris pelno po 69 taškus. Sustabdyti Milaną iki 80 taškų yra iš tikrųjų neblogas rezultatas, bet Milanas yra prieš paskutinę prašiausiai besignantį Eurolygos komandą. Bet geriausiai jei mesti 70 taškų, tu tiesiog neturi teisės. 80 taškų užtenka praleisti, kad tu nugalėtum tokią komandą. Jo, bet jeigu gerai iš tikrųjų pasižiūrėjus patį žaidimą ir tai, ką mes sakom, tai aš dar vieną iš tikrųjų matau tokį nemažą trūkumą. Tai Žalgiris pakankamai gerai atidarinėja kampus ir na, jeigu visas fokusas eina į baudos aikštelę varžovų gynybos, tai mes nelabai turim iš tų kampų ką prišaudyti iš tikrųjų. Nei Edgaras Ulanovas, nei Aronas Vaitas nepasižymi tais stabiliais tritaškiais metimais, ką iš tikrųjų daro mūsų varžovai, turėdami ketvirtus atakuojančius numeris, net ir Mindaugo pastumimas į ketvirtą poziciją, iš esmės buvo esminis kriterijus, kad Milanas pasiėmė pergalę prie Žalgirį, nes jo pataikyti metimai iš aikštelės krašto, kur iš tikrųjų buvo sukurtos tam galimybės, jie daug kalėmė. Bet kaip be pasibaigtų, aš vėlgi grįšiu prie to, kad Žalgiris iš tikrųjų atrodo gražiai, patraukliai, atrodo kaip komanda, kurią be galo įdomu žiūrėti. Tai yra komanda, kur net ir tu dabar kalbėdamas apie kažkokius tai sunkius šansus, visada mintyse galvoji, bet tai jiegi turi iš tikrųjų šansą laimėti prieš bet ką. Ko iš tikrųjų mes eilę metų nematydavom Žalgirio, sakykim taip, žaidime. Ir aš vis tiek manau, kad kaip be pasibaigtų, ar į atkrintamąsias, ar ne, tai komandai, na, manau, kad bus parašytas bet kokiu atveju geras pažymys. Aš galvoju, kad labai dar turbūt svarbus tas psichologinis veiksminys, kuris yra visai kitas, negu kad buvo praėjusiu sezoną, kai tu, sakykim, bėgai palei traukinį, bandydamas ten iššokti ir visai kitom turbūt jėgom gali bėgti, kai traukinys rieda šalia ir kai tu jį gali beveik ranką paliesti ir po to jau iššokti. Turi klaidos teisę netgi, ne kažkokia, tai vieną vagoną praleista, ne kažkokia. Tai gal turbūt, kad jie nejausdavo to, kad gali praleisti ir ką būdavo, kadangi tai buvo pirmas sezonas po labai ilgos pertraukos, kai Žalgiris apskritai galėjo iššokti tą traukinį, tai jie žaisdavo 120 turbūt procentų energijos ir labai sunku ilgą laiką išspausti iš žaidėjų maksimumą ir galvoju, kad Šarūnas Jasikevičius, kad ir kaip jis besistengtų ir ką bebandytų, šį sezoną jau yra vis tiek kitaip, nes
tos 200 dienų praėjusią sezoną buvo labai sunkios psichologiškai, kur tu kabinaisi dėl kiekvienos pergalės ir vėl tą patį daryti antrą sezoną išėlės yra daug sudėtingiau ir juo labiau, kai dabar jau traukinys po truputį tolsta ir bėgti darosi vis sunkiau, žinant, kad šansų realių pasivyti tą traukinį jų labai mažėja. Ir bet Kęstai, tai normalu, nes Žalgiris pasiėmė silpnesnius žaidėjus, nei kad juos išleido. Ir nenorėkime nuolatinio stebuklo, kad Žalgiris kaip fabrikas, kuris atveda žaidėjus silpnesnius ir po sezono juos pakelia 3 kartus pabrangindamas. Iš tikrųjų, jie, tie žaidėjai, kurie atėjo, Leo Westermanas grįžo, manau, kad į savo pirmykštę būseną, kurio jisai iš tikrųjų na, galėtų žaisti aukščiausiam lygmenį, bet Thomas Volkupas arba Neitas Waltersas, Derikas Waltonas, kiti tas Dianas Thompsonas, jie iš tikrųjų tik tai bando galbūt Eurolygoje įsitvirtinti. Ir aš vėlgi su pavydu žiūriu į tuos, kurie išėjo, į tą patį Axelį Tupaną, kuris pakankamai sėkmingai žaidžia, į tą patį Misičių arba į Keviną Pangosą. Na, iš tikrųjų, galvoju, o kas būtų, jeigu jie Žalgirį būtų? Žalgiris turbūt būtų apie viduriuką, 5 vietoje, sakykime, 8 viduriuką. Aš ne visai sutikčiau, man atrodo, kad Žalgiris šį sezoną turi didesnį biudžetą negu praėjus ir realiai galėjo žaidėjus geriau nusipirkti, aišku, kaip jūs paminėjote, jie nebuvo peikti. Bet... Gerai, didesnis biudžetas, bet tarkim, Šarui mokė nebe 500 tūkstančių, mokė 859, Sulanovai mokė nebe 200, mokė 500. Tai žinai, tas didesnis biudžetas buvo galbūt skirtas irgi pasistengti tiems naujiems kontraktams, taip kad na, tų pinigų rasti dar geresniam žaidėjom, na, tiesiog per sudėtinga fiziškai. Šiaip Žalgiris iš tikrųjų gan gerai paėmė tos žaidėjus ir mes matom, kad pildytis sezono metu yra nu, labai komplikuotas klausimas. Tiek Derikas Voltonas, tiek Dianas Thompsonas, jie reikalauja adaptacijos laiko. Nes čia yra labai griežta sistema ir prie jos reikia priprasti. Aš galvau, aš tikėjausi, kad Dianas Thompsonas žymiai greičiau adaptuosis komandoje, vis tiek tai nėra žaidėjo pozicija ir jis būtų užėmęs dar greičiau tą Kavaliausko vietą, kurios iš tikrųjų labai trūksta. Kavaliauskas buvo didžiulis impulsas Žalgirio atsarginių suolui palaikyti tą aukštą žaidimo lygį. Tas pats Leo Westermanas yra 2 labai svarbios Žalgirio puolimo dalys ir turbūt nereikia stebėtis, kodėl dabar Žalgirio rezultatyvumas yra kritęs mažiau negu 70 taškų. Aš dar galvoju, kad vis tiek likčiau prie to paties, kad jeigu turėti real vaizdą ir realias tas ambicijas, tai tikriausia, kad Žalgirio vieta yra dabar panašiai, kur jisai ir yra, 11 Eurolygos lentelė ar ne. Bet kita vertus žmogus toks jau yra susitvirimas, kad jisai svajoja ir mėgsta svajoti drąsiai, siekti to, kas yra sunkiau pasiekiama, kas galbūt yra kažkokių padaryti žygdarbių ir dėl to mes visi norime daugiau Žalgirio ir tikriausiai dėl to ir Žalgiris praėjusį sezoną pasiekė daugiau, nes jis pats daugiau iš savęs norėjo ir todėl toliau ir nužengė. Bet pabaigą aš vis tiek norėčiau pasakyti, kad man yra be galo gera tikėti Žalgirio komandą, dėl to, kad žinau, jog išvykoje Žalgiris žaidžia nei kiek neprasčiau, nei kad namie. Ir aš žinau, kad iš kiekvienų rungtynių iš Žalgirio gali laukti įdomaus ir netikėto scenarijaus. Ir tai yra iš tikrųjų vežantis dalykas. Dar vienas, beje, faktas, dėl ko Žalgiriui nereikia prarasti motivacijos ir kovoti toliau, dar yra ir pinigai skiriami už pergalės. Visai pakankamai svari suma ir kiekvienas laimėtos rungtynės papildo tavo kasą jau turbūt ateinančiam sezonai. Ketvirtfinalio traukinys tolsa, bet jis dar nenutolo taip, kad nebūtų pasiekimas. Dar matys. Nenustokime svajoti ir Rutenis Pulauskas, Kęstas Rimkus, Donatas Urbonas, tai buvo krepšinio labai ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir YouTube kanale.